Sūrski, kaip jums prezidentės metinė kalba? Ir šiemet Grybauskaitė atskleidė, kas kaltas dėl visų Lietuvos bėdų. Tai čia viskas aišku ir be Grybauskaitės. Čia pa Grybauskaitės net pagalbos jokios nereikia, visi puikiai žino, kad kaltas yra Landsbergis. Grybauskaitė šitaip nesakė. Atsiprašau, kaip sakėt ką tik tais? Grybauskaitė šitaip nesakė. Tai jinai nesakė, jinai nepasakė, kad dėl visko kaltas Landsbergis? Pasakė, kas kaltas, bet nepasakė, kad Landsbergis? Ne. Kas ne, nekaltas ar kad nepasakė? Nepasakė. Tiksliau pasakė, kas kaltas. Ką jūs čia norite išsukti? Ką jūs čia išsukinėjate? Gerai, grįžtam į pradžią. Grybauskaitė pasakė, kas kaltas Lietuvoj ir kad tas kaltas yra Landsbergis, a? Taip? Taip nesakė. Tai ką mums tada tokia prezidentė ir tokia jos kalba, kad jinai nepasako, o pasako kažką vinioja į vatą, kaip senais gerais tarybiniais Brežnevo laikais, kai liaudis buvo apgaudinėjama, durninama. Grybauskaitė sakė, kad dėl visko kaltas Rubikoninis Ikoras. Ir kas, kad jinai tai pasakė? Ar paprastas žmogus supras, kad po ikorinių Rubikonų, Rubikoninių Ikorų, kavojasi Landsbergis? Ar pats paprastas žmogus tai supras? Kodėl neįvardinti tiesiai? Ko jūs užsisėdot ant to Landsbergio, niekur jis nesislėpė. Grybauskaitė paėmė pagalį ir apdaužė šonus šilumininkams. Tai dabar šilumininkas dėl visko kaltas? Aš atsiprašau, kokiu būdu? Aš pažįstu tą žmogų. Tai dailus, malonus žmogus su kombinezonu, kuris per lietų šaltį, per uraganą ateina su raktų ryšuliu į šilumos punktą, pareguliuoja ten viską dailiai, darbščiai, stropiai, kad žmonėms būtų geriau. Visada šypsosi, sveikinasi pirmas, jis nepaprastai malonus žmogus. Ir nuo Grybauskaitės jis dabar yra tas, kuris yra kaltas. Ne, nu, šitaip apgaudinėti žmonės, metiniai kalboj. A šilumos kainos, jūs tenkina? Aš kodė tenkina, bet tai pažiūrėkim, kas yra to priežastis. Pasižiūrėkit, ateina Landsbergis ir ant rusų varo, jos erzina ir tada rusai supyksta. A kaip gerbiamas mūsų šviesuolis Bradauskas sako, mes liekam durniaus vietoj. Vat, kur reikia ieškoti, kas yra kaltas.